per šalta, per slidu, kenkia sanariams, neturiu tinkamų rūbų. Va tokius pasiteisinimus aš girdžiu, kai pasiūlau žmonėms išbėgti pabėgioti žiemą. Štai mano 5 patarimai, kurie padės drąsiau žengti pirmuosius žingsnius, bėgant, kai spaudžia rimtas šaltukas. Pirmas ir, manau, pats svarbiausias – nebijokime bėgti žiemą. Žmogaus kūnas puikiai prisitaikė susidoroti su šalčiu. Į plaučius patenka tik tinkamai pašildytas oras, o taip pat smegenys mums siunčia daugybę signalų, jeigu kažkas yra negerai. Neignoruokime jų, net ir bėgant neintensyviai, nenušalsite nei rankų, nei kojų. Minus 22 laipsniai – tai yra šalčiausia temperatūra, prie kurios esu bėgęs netgi 2 valandas. Ir jokių pašalinių poveikių man nepasireiškė. Antras, bėgant žiemą nereikėtų tikėtis greičio rekordų, ypač tai aktualu pirmaisiais kilometrais. Kūnui reikia daugiau energijos palaikyti šilumai, o taip pat neretai būna labai slidu. Todėl visus Bolto greičio bėgimus siūlau atidėti pavasarį. Neskubėkite, bėkite ramiai ir džiaukitės gražiais baltais žiemos vaizdais. Tinkama apranga – amžinas galvos skausmas. Tačiau aš esu pasiskirstęs žiemos apsirengimus pagal tam tikrus temperatūrų diapazonus. Tai tikrai pravers ir jums. Nuo plus 5 iki 0 laipsnių. Užtenka plono apatinio sintetinio sluoksnio ilgomis rankovėmis ir neperpučiamos striukelės, timpos arba plonos kelnės ant kojų, plonos pirštinės, kurias sušilus dažniausiai nusiemu, kepurė ir kaklaskarė, tačiau veido odą saugoti nėra būtina. Nuo 0 iki minus 5 laipsnių. Viršuje deduosi arba storesnį termo sluoksnį, arba termo aprangą ilgomis rankovėmis ir dar maikutę ant viršaus. Taip pat svarbu neperpučiama striukelė. Kojoms vis dar užtenka timpų ar plonų kelnių. Pirštinės plonos, bet jau nebenusijimo. Kepurė ir kaklaskarė. Kartais jau ir veidą prisidengiu su jai, jeigu vėjuota. Nuo minus 5 iki minus 10. Viršuje deduosi 2 termo apatinius ilgomis rankovėmis, neperpučiamas striukelė, kojoms arba storesnės kelnės, arba timpos ir ant viršaus plonesnės neperpučiamos kelnės, storesnės pirštinės, arba deduosi 2, kepurė ir kaklaskarė. Galima papildomai užsitemti kaklaskarę ir ant viršaus užsidėti kepurę. Dažnai su kaklaskarė saugau dalį veido odos, nebent nėra vėjo, tada nebūtina. Nuo minus 10 ir šalčiau. 2 termo rūbai ilgomis rankovėmis, neperpučiamas striukelė, lemenė. Jeigu labai vėjuota ir šalta, lemenė renkuosi šiltesnė. Jeigu ne, lemenė plonesnė. 2 kelnes arba storos žeminės kelnes. Šiltos pirštinės, jeigu šaltis labai spaudžia, deduosi kumštinės. Kepurė ir šilta kaklaskarė. Avalinę rekomenduoju su geru protektoriumi ar netgi su metaliniais šipukais. Storesnės kojinės, tačiau nevertėtų persistengti. Bėgant pėdas smarkiai dirba ir koja sušalti mažai šansų. Na, nebent bėgtumėte ilgiau negu 2 valandas, tada turbūt vertėtų rimčiau apsisaugoti. Pavyzdžiui, galima kojas kišti į maišelius ir tada į batą, arba apsivinioti foliją. Aš nesu to daręs, naudoju tos pačius bėgimo batus kaip ir vasarą. Pėdos nešala. Žiemą reikėtų pasisaugoti slidžių atkarpų, ypač tai aktualu mieste, kur gausu suplukto sniego, pribarstytų druskų ir visokiausių kitų niuansų. O jeigu yra apie minus 10 ir dar šviežaus sniegelio ant viršaus, griuvimo rizika smarkiai padidėja. Verčiau rinkitės bėgimą miške, jeigu tik tais turite galimybę, važiuokite į parkus, čia žmonės sniegą labai tolygiai supluka, o netgi galima rinktis bėgimą tiesiog mišku per sniegą. Sunkiau, bet žymiai stabiliau. Mieste ir ten, kur yra labai slidu, ypač būkite atidus posūkiuose. Jeigu norite pakeisti bėgimo kryptį, sustokite, ramiai pasisukite ir tada vėl bandykite bėgti. Bėgant žiemą, kur slidu, vertėtų pėdą statyti pilną plokštumą. Taip sugibimas bus žymiai geresnis.
Bėgant žiemą puikiai išsiplauna sportbačiai. Nereikia jokių skalbimo mašinų, jokių sunkių trinimų rankomis. Tiesiog gerai prabėkite per pusnis ir sportbačiai bus kaip nauji. Tik nepamirškite grįžę jų gerai išsidžiovinti. Taigi nebijokite bėgti žiemą. Išbandykite ir atraskite naujus maršrutus, kurio šiltojų metų laiku bėgti būtų purvina arba nemalonu. Taip pat būtinai išbandykite bėgimą užšalusiais vandens telkiniais, tik nepamirškite pasitikrinti ledo storį. Na ir tikiuosi susitiksime baltuosiuose žiemos takeliuose. Ką? Viskas, dabar tik prisifilmuosiu, kaip bėgioju visur, gerai?